vadieną atsiprašau. Labai... Ne, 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 čia ne tą, kad atsiprašau, bet nereikia atsiprašinėti. Tai vakar iš Japonijos naktį parskridau, tai skaitysiu tokių japoniškų eilėraščių. Ankstesnės knygelės. Imperatoriška poezija. Imperatorius per savo gyvenimą parašė 100 000 eilėraščių. Jis rašė ant senų vokų, taupydamas popierių. Pavyzdžiui, rašė, kaip gera susitikti seną draugą, kalbėtis apie skaitytas knygas, arba tu mane aplankiai atsiskyrėlio būste ant apsnigto kalno. Imperatorienė irgi parašė 30 000 eilėraščių. Saulėlydis. Ak, kokia graži, vis mažėjanti saulė, už debesio mirštanti. Ak, kalnai, kur angelai sparnus padžioja viršūnėse ilsisi. Jūra, ak, to japoniško vakaro kelias į užmarštį. Ir ak, kaip arti ir kaip tolsta, neužmiršta. Laikas. Jau gintarai nebe tokie dideli, vis mažesni tų gatvelių namai, kur bėgdavom jūrom, ir moteris, nebe tokios senos ant kranto. Skauda, kol širdgėlė širdies gėlė pavirs. Burtai. Padėk savo likimo delną, ant mano likimo delno. Padėk savo likimo delną, ant mano likimo delno. Tėve mūsų. Tėve mūsų, kuris esi žemėje, kuris griauni, kad pasėtų, išaugintų bent laibą stiebelį širdį, kuris užmigdai, kad pamirštume viską, mintis išbarstytume paukščiams, palieki vienišus, kad ieškotume kelio, išlaipini tuščioje stotyje, kad praeiti neberedėtume girgždančiais vežimais, nebereikia kartoji. Tėve mūsų, kuris ardai pilis iš smėlio ir lyg amžina sarga šypsaisi, kai raudų grotuotam ankštam kambarėlį bokštė iš vaikystės pasakos, o už tavo didelio lango, tėve mūsų, toks beribis, raudonas nuo saulės dangus, kuriame irgi esi. Ir dar paskaitysiu tokius mano mylimus eilėraščius aukštaičių tarme poetės Reginos Katinaitės Lumpeckienės. Pradžia. Pasaulė dar tik pradžia. Sėdima būdų dungaus vidury. Laimingi. Dar nežinom, kad nieką nežinom, kad nieką neturim. Ir kaip turintiems sopa, dar nežinom, kad esam dungui. Šindį, atiduodu gėlėtų jaunystės suknelį su atbrizgusiais ilgiuose kalnerukais. Mamutė, tu man pasakyk, kad ron pusėn teka dungus. Aisiu tavys pasitikti. Čėdėjau, viskų čėdėjau. Gyvenimui, gal antram, gal 15-am, šiandien lopau dungaus kylas ir žvaigždžių nerundu.
nes pakaina šiūnakt, visas jūškas klyba nuo vėja, kyba anas prašas naktį gulta. Senas nutriušis laidokas, ale, tik anas ir prašas. Šitoj karalystėje visų gyvenimų buvau karalienė, a karalius taip ir negimė. Žuvis, katra pašrinka palti tavo, buvo auksinė. Kągi dabar taip susirūpinai, gausi tu savo tą trupinį, jėdosi ilgai, visku kaip reikia darysi, skraidysi. Galiu gyvint vieną, ir numirt galiu vieną, bet pažemiam nežinau, bet tavys umžinai kaip. Moteris, moteriai. Miegi, guliu šalia tavęs, vaikystėje ir dabarty, įprastas mėšlungis surakina raumenis, nenoriu būti čia, nesigailiu atėjusi, bet pasilikti nenoriu. Ilgios savos ramybės, sąsiuvinio plunksnos, iš sielos plėšiamų dainų, dejonių ir palaimingos savo proto vienumos. Nes tu mane mylėjai, sesuo te gali taip mylėti seserį. Nes tu mane glaudėjai, kai aš bodėjausi savęs. Metų metus aš kraujavau, nekęsdamas savęs ir to, kas liejosi iš mano kūno. Nes nesišalinai kraujais pasruvusios, užsikrėsdama tirštu gličiu skausmu, pripažinai mane. Kaulėtais patirties pečiais pridengdama nuo netikėjimo, nes tu mane mylėjai. Kaukėta, kostiumuota, pozuojančia. Kimiems, aprūkusiems, juodų naktų šnabždesiams, kai nesuskaičiamų vyriškių rankos kibo prie mano prakaituojančių krūtų, kortoms buriant praeitį iš rūkalų, sapnų, atitikimą, savęs apgaudinėjimą, nes supratai, man galint gulint nebiliai šalia išsekusių jos sanarių, nes supratai, man statant ateitį ant supiltų kapų, kertiniais akmenim mūrijant naujus tavo lavonus, nes supratai, kad alsavau nekintančią vienatvę, nes niekad nebuvau viena. Nes tu mane mylėjai, nes tu mane mylėjai. Kai negalėdavau nei savęs, nei motinos apginti nuo išprievartavimo, kai negalėjau prisiliesti prie žmogaus be gėdos ir pasibjaurėjimo, kai naktimis sunkiau meilės ir neapykantos suokiau, meilės ir neapykantos raudas,
mane apleidžiantiems broliams, manęs išsižadančioms seserims, nepripažįstančioms jokio giminystės ryšio. Kai melavau, neigiau, išmetinėjau, niekinau, kai melavau apie save, tave ir mus visas. Moterė, moterė, tu nepaleidai mano rankos. Pirmąjį tekstą skaitysiu ne savo, bet Vitalijos Filipauskaitės Butkienės. Anapus. Kai svarstau, kas esu, ima pleišyti gyslos, iki pat debesų, iki Pamario, Nemuno gyslos. Skrieju naktį balsu, oro purslais taškausi, skęstu, neskęstu, degu, nedegu, lioviausi rausti. Stensta odė, dažniausiai tyliu, tu šauki, nusibodė, stebiuosi giliu, nedraugu, aš jau lioviausi rausti. Nesvarbu, kas esu, man manęs negalėsi uždrausti. Ir dabar savieji. Sesės ir seserys. Karalius Mindaugas Barbora, visų šventųjų gatvės seserys, vaikų labiausiai šią miestą nulaipėtos statulos. Nučiuožia mažų sesės jiems nuo kelių ir buvusioje basokų turgaus aikštį. Pilga erdvės akis matuoja pulsą. Seniai pranykus seserims, basosiams karmelitėms, esu. Basa mieste įsišaknėjusi kaimietė. Todėl aš visada galiu sugrįžti. Todėl man visgi verkiant reikia pečiaus. Be jo namie nedžiūsta grybų ir uogos ašaros, nerūksta pienas, duona ir gyvybė. Mieste kaimietė verkiant reikia pečiaus, bent jau karmino ir sugrįžimo galimybės. Basoko turgaus aikštį, seserims ant kelių, sėdinti kelių. Ir dar vienas. Uždegimai. Nuo vieno mėnesio iki kito, kažkas kūne uždega vieną kerčią. Tada jis ir yra apgyventa. Nieko nežinau apie likusią erdvę. Ak, aš gudri pašnekėti. Ak, aš graži pasirodė, bet ar tikrai esu, ar tik rodosi? Ar tik rodosi, kad bijau savęs arba kitų, arba žodžių? Ar iš tiesų manau, kad jie kažką išduoda? Ar bijau, kad nieko nereiškia? Ar iš tiesų, ir aš esu kitas, ar tik rodosi, kad išnyra uždegimas nuo vieno mėnulio iki kito, šurų paukimu, ir uždega vieną kūną kertę, ir veda tada skausmu. Ar tikrai tai yra kelias, ar tik rodosi, kad kitas arti, kaip pati savo esu, ar tikrai pati savo arti, ar tik rodosi, kad tyliu, nes kitas arti, jo galsvoju veidą ir taip viską žino, nenori kartotis. Ar tyliu, nes vis tiek nesupras, arba netikiu žodžiais, netikiu kūno skausmu, uždegimais, nenori kartotis. Mėno vėl užsidegs, viskas trapu, šokis tyliu už langą, ar tik rodosi. Labas vakaras, o aš pradėsiu nuo Birutės Pūkelevičiūtės jums leidusiai. Aš esu Vilkė, lūšis ir žalsavoji gyvatė. Aš esu alkana, mano pirštai yra šnyplės. Vakarais aš matau tolimus gaisrus ir laukinių arklių šešėlius, o kai pritvinkusi naktis ima žaibuoti, susirengu į sterblę mėlynus žaibus. Aš esu nerami. Vidurvasario audroje ateina mano mylimasis. Mano persirpę lūpos plyšta pusiau kaip vaisius. Mano krūtis yra dvi baltos
paukštės raudonais snapais. Aš jas laikau abiem rankom, nes jos gali išskristi. Mano sąnariai ištirpsta kaip sniegas ir mano iščios kaip aukso kėlikas prisipildo saldaus ir karšto vyno. Aš esu palaiminta tarp moterų. Dabar aš vaikštau tyliai ir esu atsivėrusi kaip žaizda. Rožinis mano mirusios meilės. Karoliukas. Nuo šito pradedu jau daugelį metų. Vadinu jį Indėją, nors buvo vardu Vytenis. Ir pavardę atsimenu, įsirėžė visam gyvenimui skaudžiai. Tada, kai draugai pasakė, kad per radiją girdėjo, sakė, ar kartais čia ne tas tavo Vytenis. Kaip katinas stogais išvaikščiojo visas Telšių bažnyčias, kol kartą nukrito ir Dievas neskyrė jam dešimtosios gyvybės. Tas, atsakiau, tas. Ir apsiverkiau kaimo autobuse. Karoliukas. O šitas visai iš vaikystės. Pirmasis pabučiavimas tarpu, kad jis nespėtos pastatyti bažnyčios pamatuose. Mūsų vilnoniai mėgstiniai, iš įtampos virpančios rankos. Kokia ten meilė? Darėm, kaip darė draugai. Buvo baisiai draugo, o dabar jis jau nusigėrė. Karoliukas, šito atsiminti nenoriu, nei sutikti, nors kartais prasilenkiam Vilniaus gatvėse. Karoliukas, ir dar vienas palaidotas, nežinau kur, o norėčiau žinoti. Buvo lėtas ir geras žemaitis, šitai beprasmiškai su tėvu išėjo į mišką ir jau niekad negrįžo, koks buvo. Užpuliavo akis, paskui ją ir jis visas išėjo. Buvo vienturtis, atsimenu, skauda. Karoliukas, mano mylimasis, mano didysis švelnusis, mano pirmas patirtas gerumas, mano didžioji kaltė. Per tave išėjau į pragarus, kad abu išskaistėtumėm. Karoliukas, šitą sutikau prie ežero. Dabar augina sūnų, o tada pats buvo dar vaikas. Ritinėjomės ir veikėme nežinia ką kokius gerus 3 metus. Žaidime, nors kartais galvoju, kad jis mane iš tikrųjų mylėjo. Karoliukas, ant šito surašiau visą savo gyvenimą. Pagal jį matavausi kitus ir jie neturėjo galimybių laimėti prieš pasakų princą. Jis buvo man uždraustas. Ir tebėra. Kartais bijau, kad esu jį užbūrusi. Ar gali alkana trimetė maitintis iš kito gyvenimo? Karoliukas. Lakūnas. Toks paprastas, kad ypatingas. Norėjau už jo ištekėti, auginti vaikus, statyti su namus, būti žmona, mylimoji, nukaršus senutė su juo. Bet nedrįsau. Buvo geras žmogus, o aš juk tokia nebuvau, gėdėjus, gūžiaus, bijojus, jaučiausi nešvari. O juk būtų mane išskaidrinęs, šiltas, eilėraščiais, man to mintim. Iki šiol jau ilgiuosi. Karoliukas. Gražus kaip romėnų dievas, kojos, krūtinės, sėdmenys, rankos, marmuras, auksu dengtos kolonos ir skydai, tatuiruotas, lyg savo būtų išmargintas. Kažkaip susibuvom, žaisdavome neištikinybės žaidimus ir tai buvo gera. Karoliukas. Šitam padėjau pasveikti. Kai susitikom, langus dangstydavo paklodėmis, jautėsi persikvėjimas. Tai buvo amfos laikotarpis, o aš čia kartu su juo. Šaltis nosyje, nervas galvoje, patys kruopščiausiai piešiniai, naktys, besėlės, muzika, judesiai, viskas tiksi, šnervė išgraužta. Kabinamis. Maitinau į sriubą, kotletukai sėdėdavo per naktis, gloščiau galvą, raudojome.
niekam nesakė. O kai pasveiko, pabėgo, kad nepradėtų dėkoti. Karoliukas. Šis yra taip giliai, kaip šiaurės elnio ragas tarp mano krūtų. Užteko vieno žvilgsnio, kada buvo išsiduotume kaip pilginis. Nuo pirmo žvilgsnio iki paskutinio. Tiek ir te būta mūsų likimo tarp Dievo pirštų. Žinau, kad neišvengsim susitikimo kita kūno forma, broliu. Karoliukas. Kiek naktų pradrebėjau šalia, bijodavau net kvėpuoti, kad jo nepažadinčiau. Kaip jis judėjo, kalbėjo, dainavo, viskas mane pjaudavo skersai, jokios metafizikos, grynas, hormoninis geismas. Kažkokie išlydžiai ir niekad ne vieno bučinio jie priartėdavo, iš karto pabėgdavau ir išduodavau jį su kitu ir kad kuo skaudžiau, kuo skaudžiau. Bausdavau pati save už tą jausmą. Tikėjausi, kad kažkaip išsispręs. Ir dabar jo žmona, mane susitikus griebęs jo rankos, bet nebesu alkana. Karoliukas. Randelis lūkso toj vietoj, kur peilis lytėjo jo odą ir kur maniškė. Per vėlai susitikom, per anksti išsiskyrėme, lūštame. Karoliukas. O, va čia tai buvo istorija, pavadinčiau jas nobiškai. Milijonai laiškų pas jį ir mane, gudrios citatos, pailas žodžiai, kokie mes protingi, o kaip kartu rašydavome eilėraščius, kiekvienas kitam turėjom pretenzijų, nors tuo pat metu abu turėjom ir kitas savo meilės, kurios mums abiems pavydėjo. Net juokinga, jei nebūtų grūdų. Tik nekart ar nepasimylėjom kodukai. Karoliukas. Šitas dabar yra mano draugės vyras ir aš džiaugiuosi, kad jis nėra mano. Karoliukas, toks rūpjūtis. Ir kaip tvanku širdyje ir nėra vietos, kur galėčiau nuo savęs pasislėpti, tada šitas. Ir aš išjungiu visus saugiklius, smengu į pačias apačias, leidžiuosi žeminama, gaudinėjama, niekinama, leidžiuosi į savo pragarus, sėdu savei į koktumą ir jis daro su manimi, ką nori, žada vesti ir užstatyti man vaiką. Sako, nori dukte, sako, mano krūtį sutvertos ją išmaitinti, o tada kriokia, kad išdulkins mane per šikmą. Ir aš nieko daugiau neverta, Dieve, paskui vežasi pas senelius ir mūdų einam grybauti. Ir taip šviesu, kad aiškiai netikra. Ir koks liudesys jo būtės akise. Vaikeli, žinok, jis kas savaitę po naujo atsiveža. Ir aš negaliu išeiti šito žaidimo, kol vieną dieną dingsta mano liūdnasis riteris. Nežinau, kaip man išgyventi. Likau pati be savęs. Nieko neliko. Nežinau, ar pajėgsiu aš naujo. Kvepuoti. Kvepuoti. Kvepuoju. Tėvo peršutas vaikas. Rako be laisvės. Karoliukas. Ir visas šis rožinis dėl tavęs. Mano neišdrįstas pripažinti jausmą. Mano kaltės šešėlį, mano gerklį užkišęs kamštį, samanų gniužulį. Kai jis rykdavo prie mano klasės durų, kai žiūrėdavo man į akis, klausdavo, kaip aš laikausi. Stengiuosi to nematyti, nes bijojau, kad juoksis visi, bet juk jie ir taip juokėsi. Nes juoktis buvo juokinga. Ir aš nesupratau, kokie alka nesame meilės, nesupratau, kad gyvybė baigėsi, kad viskas trapu nenorėjau matyti, nes tada būtų reikėję gyventi atsakingiau, tai buvo baisu Dieve. Ir tada, kai jis rybė prie mano būto durų, Dieve, šaltie maigė mygtukus, kažko linksmas prašys įleisti, o aš ne, sakiau jiems, tai kažkoks trenktas pažįstamas iš Jurgo palaikų. Tegu neždino savo ir tada, kai rašydavo savo eilė, aš kiek neždino man jos paskaityti. Lyg iš tikro būtų buvęs mano šešėlis. Ir tada, kai mokyklos laikraštėje parašė tą jau, kur gražus straipsnė apie mane, ne, o Dieve, tik ne tai, tik ne jis, juk iš jo visi juokėsi. Juk jo nėra, tik šešėlis, net nesifotografuoja niekad. Nežinau, kas liko jo tėvams ir ar jie patys, kur nors liko po to, kai jis pasikorė tą grabutį. Nežinau, ar kas liko, net nežinau, ar kas jį atsimena, ar atsimena. Bet aš tai tikrai. Mazgelis. Įlipo.
aviu juodus batus lakuotomis nosimis. Juos sukūrė žymus dizaineris. Vaikštinėjo išdaužytais naujamiesčio keliais ištrupėjusio cemento plytomis, pakeliu galvą. Ryškias palmės alyvų šakos linksta, tiesiu ranką, norėdama nusiskinti. Įlipu į šuns šūdą, čia pat po daugiabučio namo langais, čiuožiu žalia žole, slysta padai, gegutė garsiai kvatoja. Neturiu kišenėje nei vieno cento, nei vienos kapeikėlės, kuris kamtelėjus išpranašautų turtingus metus. Tik smarvė ir alyvų kvapai, užgožintys iš nežinia kur atskriejantį keiksmažą. Lyg voverė jie išlukštena dvi tabletes nuo neštumo ir drebančiais pirštais deda ant balto liežuvio. Ir jaučia tirpstančio rudens skonį, nemigo saldybėmis ir kartybėmis kliuksi neišgerto laiko taurėje vanduo. Iš spalvoto paveikslo žvelgia su tuoktinių pora. Šalia šventovės maldų ir atgailų raudonų plytų koplyčioje du laimingieji susiglaudę. Prieš daugelį metų, prieš ir po. Miesto nėra. Nusišypsau kreivai. Bet tavęs jo nėra. Nėra mūsų. Atmintis viską ištrina, sunaikina it nuotraukų failus, užmiršti saugyklų slaptažodžiai. Visiems trūksta pinigų, velniškai stinga eurų, dolerių, svarų, aukso, sidabro ar šiaip brangakmenių, pirkti, parduoti, parsiduoti. Toje inovatyvioje programėlėje tobulai sudėlioti akcentai, palietus tašką, nebebus taško. Ir Vilniaus nėra. Nėra jame tavęs. Nėra mūsų. Lovoje užmiega katė. Pilnatvė. Mes visi tarsi užmiršom tą karšintį senį. Nutolusi jūrininką vandenų begaliniai erdvėj, žydinčiame sode, motinus nuostame. Užmiršom jo gyvenimo žingsnius ir kalbėjimą, buvimą gilioje vienišystėje, kai jis vaikštinėdavo pajūrio miško takais, klausydamas paukščių, giesmių ir vėjų brazdėjimo suvargusių medžių šakose. Kartą prasitarė, kad norėtų nusipirkti riedučius ir lazdas, kad atsispyręs galėtų nusirti tolyn, toliau už buvimą tarp mūsų senų kūnų, kurie lyg sarkofagai saugo gyvastį. O tu rašyk. Rašyk ilgais sakiniais, kad jie tarsi visatos keliai išsivestų iš šios orbitos. Rašyk, įsakmiai paliepdavo. Nenorėjau jo klausyti, buvau užsispyrus. Žinojau, kaip paprastu teptuko prisilietimu, aiktelėjimu ar atodusiu bendrauti su augalais ir gyvūnais ir visais tais, kurie stebi mus iš aukštybių. Viską žinojau. O dabar, ar žinau? Tik rašau ilgais gyvenimo sakiniais ir žodžiais ant baltų popieriaus lapų ir be jokios graužaties ir sąžinės priekaištų. Išmetu ten, kur niekas niekada jų nesuras. Ar ieškos? Ir šiandien mes skaitėme Dieveniškėse ir Ieva Gudmonaitė, kuri turėjo dalyvauti šitame vakare. Išlipo iš automobilio dėl rimtų priežasčių ir padavė man savo eilėraščius ir sako, čia mano eilėraščio pradžia, čia pabaiga, čia pradžia, čia pabaiga, čia pradžia, čia pabaiga. Tai aš ir paskaitysiu keletą Jėvos eilėraščių, bet aš manau, bus gražus vyrinys, o kur pradžia, kur pabaiga, spręskite. Mėgdavau baltą lapą, kad pati galėčiau jį sugadinti. Ir kai vaikystėje tėtis pro langą išmetė gaublį,
maniau, jog tikriausiai tiesiog turėsiu atsižadėti pasaulio. Tada norėjau atsižadėti tėčio. Norėjau būti nepriklausoma, eiti laukais. Nenorėjau žinoti, kad pasaulį kažkas padalino. Ir kad vieną rudenį mano istorijos sąsiuvinis užsidegė, jog pamokoms aš neišmokau datų, jog vėl užmigsiu per pamoką, jog man sakys, jog ant eilėraščių duona neauga, jog išeisiu, paliksiu mokyklą, jog sniegas baltas, jog sniego dar niekas nedalino, jog ta pusnis tau, o šita tau, dar niekas su lasdom nenubraižė, jog tą baltumą galiu įsiminti. Ta balta, ji blizgėjo, ji nebuvo kažkam reikalinga, kodėl jį pamilau, jį blizgantį laikiną sniegą. Aš jį prižiūrėjau, taip pat galėjau ant jo piešti. Tai buvo tos dienos, kai aš palikau mokyklą. Ar aš tapsiu spalvota, ar aš išgyvensiu šitą mirksėjimą, ar aš išmoksiu mylėti, ar tik dienos žiemą per trumpos, ar girliandos per trumpos, jog mane apkabintų, ar man užtektų rankų apkabinti eglutę. O jei ji tik nupiešta, tai ar man iš vis pavyktų ją apkabinti, ar tik įdurčiau ją spalvotais žybsinčiais savo spygliais. Jei aš esu eglutė, jei po manimi visos dovanos glūdi, ar išpakuosi atsakymą, ar neišaiškės viskas greitai, ar aš suprasiu, kas man dovanota, ar dar kalėdų seneliu tiki, ar tiki, jog vaikystė praeina, kai diena pasibaigia, namuose įjungia lempą, ar lempa geltona lyg sniegas, ar sniegas iš tikro baltas, ar šviesa gali ištirpdyti pusnį, ar šaldytuvas išties tik nupieštas, ar tas alkis nupieštas, ar... Viduj čia alkis vyktas, ta kelionė jį niekada, niekada nesibaigs ir negalėsiu iškeisti lempučių į tą lubas papuošiančią lempą. Aš toli, toli nuo namų, dar nesupratau, ar aš čia pravažiuoju tuos lemputėmis žybsinčius būstus, ar jie pravažiuoja mane, ar aš stoviu giliai, medituodama šviesą kažkur šalia širdies, esu siela. Tiršta kambarių migla, o keturios sienos, o keturi kilimo kraštai, o keturios lango kraštinės įrėminė sniegu į mane. Ir vėl neišėjau, kaip nesustabdoma grandis, mane įrėmindavo veiksmų seka, daiktų širdis, plakdamos keistai, veikdamos rankos, jos nesuprato, veikdamos kojos, jos nepakluso. Jos kažką šluostė, virė ir plovė, rušiavo kažką ir vėl ir viską, galiausiai tiesiog tapau tapetu, kvapu, kurio pati neužuodžiau. Tai dabar jau ir nebežinau, ar prabirsi. Greičiausiai sustos snygimas. Greičiausiai ir laikas baigsis. Greičiausiai šitiems namams jau nieko netrūksta. Širdyje kaip dulkių sluoksnis auga troškimas. Išeisiu ar neišeisiu, čia tai klausimas. Visada būti sutilpo jame, įrėmintos sienos laukia, kada tu išeisi. Jos išsirpusioje įtampoje, virpantys lyg hero balionai sproks, išgirdus durų skambutį. Ir aš laimą jums palieku, kur pradžia, kur pabaiga, nuspręsite jūs. Čia buvo Ieva Grumanaitė. Ačiū labai jums, Daivai, ir visą kitą patį. Labai diena. Pirmiausia, norėčiau paskaityti Jolitos Kablauskaitės vieną eilėraštį, nes visi mes gerai žinom, kad yra šifrozė, bet turbūt retai kada girdėjom jos poeziją. Taigi, Jolitas Kablauskaitė, po nakties. Ilsiuosi prie lango, atvertų į rytų bedugnę, nuo vasaro šalčio pamėlusiu veido, esu tie tuštuma, numirus. Mano balso aidas, keli laimės trupiniai ir tavo kraujo lašas. Tupi senoji moteris ant spindinčios palangės. Ji du kartus už mane didesnė. Jos galvos atrangalas, senamatiškas, aukštas, panašus į baltą miestelio bažnyčią.
ir suokia pravėrus švelnų ilgą snapą apie vandenį, kur žvelga tarp miegančių gluosnių šakų. O rytas, pūkuotas, su melsganais lapais, nepasiekiamą aukštį, burna pražiojas, trokšta bučiuotis ir verpa, verpa, ant palinkusių kamienų švilpia raguoti paukščiai, žoliai sapnų spalvos, eina žmonės siena, užgimę iš skaiščios saulėtekio žaros. Savo raudonosius rūbus jie kloja moteriai po kojom, juodieji serbentai dubenyje, kaip mažų žvėrelių akys. Nuo sočio per stalą bėga šviesus, labai gražus šermonėlis. Suplasnojusi rankomis, moteris įžėrint į dangų išlėkė ir dingsta už horizonto. Per naktį rašysiu tau meilės laiškus, dabar supuojasi krėslė, nupinta iš skiedrų. Švelniai mergant rasos dulksnį ant stalo, seno sukrypusio. Ir kelias savo. Metempsichozė. Pramerkė akis, sugavau tavo šypsaną. Atvink pilna plunksnų. Jos nemanau, dar bandai gimtis. Žiūrėk, kokios juodos. Vienintelį miestelio gatvį veda į kapinis. Iš jų grįžta basomis, išsineri šodos. Viena po kitos nusiplėšė kaukės. Drebėdama ieškai rankų liusdo. Pasuk mane paskutinį kartą. Kartoji kas naktį, kai bučiuoju tavo lūpų žiedlapius, gaudančias mano sapno miglą nuo liežuvio galiuko. Paskui atsuki veidą į tamstantį dangų ir žvaigždės tavo akiduobėse trumpam įžiebė efemerišką gyvybės kibirkštį. Rytoj tave palaidos iš naujo, nes neleido nukirsti galvos ir padėti kojų gali, kad negalėtum pasiekti jos pro chrizantemų užkardas. Iš dienoraščio mylimajai 1943. Iš lelijų taurelių lukštenasi mudviejų laikas. Baltaplaukis lyg rūkas virš velnio akmens jis pakyla. Lapų venos suplyšta į vėjus lygas, laša saulė ir nugrimsta į delnus, išlaikiusių žemokių kvapą. Kai sumaigėja saulė, į kraujį žalčiuką bejėgį. Ratnyčia nuvingiavusi slėpės į užmirštą kaimą, kurio vardas sušaudė. Neliko tavęs, tik tai bitė, tavo lūpų pravertų kojį dar kvėpuoja, netolygiai aštriai. Paskutinis medus iš lelijos taurelės, ant liežuvio galiukų slandžiausias, bet tu nežinai, aš bučiuoju. Skaityti su ugnimi. Išlieta pieno atmintis roduoja pėdsakų ugnies ant lapo, slaptarašių jie puslėkis dėl nenubėga ir pelkia žydinčias medum palieka, ten mano kaulai blindės gyvas įsprogdina, akiduodės ertmiai į pieną varnų plunksnę pagardina ir rašo tarp nuodingų pakalnučių, pavasarį ugninų, o tu skaitai. Ir pūslės pumpurais putoja, teka, ryškėja žodžiai, pasitrauk nuo tako, negyvenai. Ir viskas, tik balta drobulė, juk susisukęs lapas guli. Labas vakaras, aš paskaitysiu du savo ir vieną svetimą. Knygino konsultantės. Mus vadiname mergaitėmis, mes jums nešam Bibliją ir Kamasutrą. Šluostam dulkes nuo krėslų, kuriuose mums uždrausta sėdėti. Kaip vandenėlės, iškeitėme savo balsus į skaudančias kojas. Jomis sunku irtis tarp varvančios literatūros. Man ko nors lengvo. Pirksite dvi akcijinės knygas, dovanų gausite lūpų balzamą. Mes balzamas jūsų lūpoms, akims ir ausims. Viskas sarginčiam, ateinantiems ir lydim. Į vaikų ir laisvalaikio, mokomąją ir rusų kalbą, tarp ratybų, društukų, sisivinių, savaržėlių, laukiojom kaip valtelės. Kasdien 12 valandų, kol žemyn nusileidžia metaliniai knygino vartai ir paleidžia mus ir knygas. 29. Metai prieš 30-metį. Dar viena grupiokė dedasi nuotakos nuometą. O tu? O jis vedęs. Nuotraukos, kuriuose su žmona smelkėsi smilkinius. Metai, kurių būdama Kristinė Čebok nusišovė tiesioginiame eterį.
Vis dėlto 27 klubas jau pragyventas. Metai, kai dar jauna, bet noriu susakyti jau ne apie pirmos jaunystės. Metai kaip serialo antras sezonas. Visi galantis 20-ieji šešėjo išleido ūglius. Visi formuojantis veido bruožai tepas kūno linijos įgijo tvirtą pavidalą. Metai kaip per anksti šitai galvoti, sako vyresni, o jaunesni droviai tyli. Metai, kurių ilgėsios, kurie dvelgs šviežiais vaisiais pavasarinė žalia, rašant eilėraštį po dar ir dar 10. Ką rašysiu, kai sulauksiu 39, 49, ar rašysiu, ar sulauksiu? Metai, kai laikas vis greitėja, ar jis kada sulėtės, klausiu vyresnių. Man niekas nelinkteli, atvirtindamas su palengvėjimu. Metai, kai jaučiuosi, kai kasdien vėluočiau traukinį ar lėktuvą. Ir kasdien išgirstu apie naują traukinio ar lėktuvo katastrofą. Ir ten norėčiau paskaityti Katijos Kuračan, slovėnės, kuri buvo atvažiavęs pernai ir praeitinį Druskininkų rudenį. Jos eilėraštis vertė Laimonas Gytis, slovėnų kalbos. Hana ir poezija. Hana įgriso. Jei dėl poezijos, tai Haina mėliau sėdėtų tykiai. Bet negaliu. Savo eilėraščius pradėjo slėpti ir kasti po žemę. Gal vieną kartą jie bus atrasti. Jei dėl mūsų poezijos, tai Haina mėlai žrėktų. Tai, ką myli, mūsų šalyje tau pasidaro koktu. Haina niekada nepasakys, ką galvoja, kitaip jos poezijos keliai bus galas. Haina neprisipažins, ką galvojantį. Haina nori skaityti savo eilės. Haina nori išleisti knygelę, bet jie niekada nepavyks, nes Haina nėra tipiškas poetės pavyzdys. O koks yra tipiškas, Haina nežino, bet žino, kad tai ne jie. O visų svarbiausia, Haina neturi ryšių. Haina šito pakanka, neįgriso kovoti su poetais. Ir kodėl jie turėtų kovoti už savo poeziją? Haina patinka stebėti apsišaukelius poetų žvaigždės. Siūtų Zemėno Krupalio. Kas metai jie išleidžia poezijos knygą. Kas metai turi šimtų skaitimų. Menė samprotavo ir vaizduoja meilę. Kas metai tie patys gauna apdovanojimus. Ir gal kokius metelius paleidžia. Jie visi mato tos pačius veidus ir užuominą. Kągi tu čia moteriškosios giminės vaikė darai, nesi čia laukiama. Mes esam ilgalaikę pamėso viršūnė ir kol nenumirsim, tam čia vietos nėra. Arba kaip civilizacija prarado tikėjimą. O tada prisilaka ir tampa agresyvus. Ir stukteli jiems jūryriška jėga, kurios Haina niekada neturės. Ir gali pasiplauti, iš kur atėjusi. Jis svarstė, gal atsiklaupti prieš juos ir paprašyti. Prašau, perskaitykite mano lėrašius. Netokie prasti, tikrai ne. Bet tada jį per nereik pavargusi ir silpna. Kada nors rašysi geras eilės, bet jos niekada nebus tokios geras kaip manusios. Haina nesiliaus rašysi, tiesiog taps abejinga visiems potraukiams ir smūgiams. Kaip tik šito ir gydaujame. Todėl visada važiu ten, kur skauda labiausiai. Štai čia Haina ir perskiria poetus į dvi rūšis. Poetai, kurie lieka žmonėmis, ir poetai, kurie virsta žvėrimis. Aš noriu pasakyti, kad mes neįkeldėjau tokia išmėjusių žvaigždžių. Mes sudaryti. Labai būtų man žiūrų, jeigu porą, kas, jeigu galėčiau dovanoti, dar turiu porą. Nu, čia ką, paskaitės. Nežinau, kaip čia tas mikrofonas, gerai? Ir nežinau, nuo ko pradėti. Tiesiog. Toks jau pasaulis, melskis ar keik, mūsų voratinkliai palubiai džiūva, akise stovklyje per kūnai, vilkčioje kūną, dar nebe kūnai, dar nebe kūnai. Reikia judėti galvo pakėlio, kojas nuleido, žengiau iš vietos, artim prie veidručių. Pasibijau reitinę. Motino, motin, kas savo galvoji, kad iš vulvos dar vieną kūną šiame pasaulį nesuskaičiuojama, lauk iš kočiojį,
be mano valios, bei sutikimų. Iš povelėjus popsai liūdnai, toks jau pasaulis, melskis ar keik. Užmarštis, šį senį aš negali būti. O kas daugiau, jeigu ne tų vaikutį? Į proto pasimaišysiu ir negraži, siaubingai negraži, žandikaulis įsmukusias, iš išgašio to imsiu bliauti, jau šito nepakelsiu. Man būti, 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 o taip, tau būti, būti, būti. Užmarštyje vaikutį, šypsenų sodas, mylėjot ir aš jis mylėjau, išnykot, išėjot, bučiuoju aš vėją ir tamsą vėlėt, bučiuoju aš vėsą, bučiuoju aš šilumą, vėsą bučiuoju. Per bučinį vėjį visą prisišlieju, prie jūsų mylėjai šventi patieptieji. Rodonas gyslelės akių labirintus, pritvinko man ašarų džiaugsmo pritvinko. Sakysit, sapnuoju, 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 tai šypsenų sodas. Per sapną mano valdus, tik amerkės. Gėlių žiedlapiai vyra mums abiem iš akių, jie kaip apšaros baltos tamsoje ant bangų. Kokia laimė su tavim nuolat būti ir būti, prisiliesti, įkvėpti, atsakai tuo pačiu. Mes alsuojame, šildomės vienas kitu, mes mandalojam delno save sudėliojam, o jinai pranašaujam mums rojų. Mes pasikeitėm vienas kitą pamatę, tu ir aš, kur anksčiau buvo mūdvi jų akis, kur jos dėjos dabar, kai viens kito netekom. Gėlių žiedlapiai vyra mums abiem iš akių, jie kaip ašaros baltos tamsoje ant bangų. Melancholija, ar išsilgau, ar tu mūšvelnu? Teigla plostinėjų lovoje atkartę, prie jos pakaušių naktį prisišlieju. Glaustaus prie būto sienų, jos išieškau tavo jo šešėjo. Aš krėslą atsisėdusi vis neskubu iš to pakinti, kur dėjos tavo pojūčiai ir mintis senamiesčio gatvelėj. Grindinys išklotas, lenkiuos prie žemės. Lenkiuos prie jo žemai, žemai lyg prie šaltorių. Ir ostinėjau tavo kūno kvapą, gal jį išskirsiu iš kitų daugybės nepažįstamų man svetimų. Kai apsisprendžiu grindinį tamsoj palikti, jis pasimetęs tau toks ir rodos nelaimingas, nes vienas visai žinos nakčiai lieka, gal parėpliosio akmenim koksai paklydelis, ar apsinešęs markiai koks pilietis, palieku grindinį, jis priekaištauja man. Ir aš savo prikaištauju.
buvo, nebuvo, buvo, buvo, o ir niekad nebuvo. Vinkža išnešu ant velėnos, įsitvėriau į ją, širdis stovi stečia. Buvo, buvo, ko ir niekad nebuvo. Artimieji vištas gano pas dievą, gėda silkė stilių balselių, anei plaukti, nei šaukti, vėl iš naujo sužydėjusi pieva. Ačiū. Yra tai Giedrės Arnauskaitės, aš paskaitysiu eilėraštį iš jos knygos Singer's Trance. Apie Turgaus aikštę, ši patirtis man, apskritai, čia labai daug patirčių, kurios galima sakyti ir mano. Teko ir Turgui prastovėti. Turgaus aikštė. Susijusi su gėdingiausiomis situacijomis, vaikystėje pardavinėjau gėlės. Apkalbomis, užgauliojimais ir replikomis. Susiraukus, kodėl jį negali šypsoti. Nėra maloniai, nesižemina, nepataikauja. Tikrai mano paauglystės portretas. Vertinant žvilgsnį, prekijų kova dėl pirkėjų, šūksnį, vilionis, kaip visa tai atgrasu. Ir tau negėda. Bendraužės klausimas. Ne, jaučiuosi padedanti šeimai. Juk pardarinėjų gėlės, taurius sutvėrimus, nekokius metaverčius pašritus. Kardeliai ir astramelijos sausuolės, tiesą sakant, jūs jų neverti, jos ne jūsų nosiai. Tai švėlinės, krizantemos, visokių rūšių, nuobodus laikas, kurį tekdavo prastumti. Svajojam, kai po to prisipirksi kokių nors niekų, dėvėtų skudurų kasečių, išloši dikinėjimų. Sutrūnėja prekystėliai, ant jų visok šlamštas, piniginės plasmas, mėselės ir plaukus, prieskoniai, vyšnių kauliukų esencijos tortams, kramtomoji goma su komiksų pavieniukais, vailo šnekos, blėdiskojamas, pigus erosas, stabiliausia prekybinių mainų valiuta. Gorilų keiksmažodžiai, jau visą nuo amžiaus. Nežinau labiau žeminančio auklėjimo. Jūsų lytis man taps blogio sinonimu, panieka krisant visos giminės. Atsižadu bet ko bendra su bet kurio iš jūsų. Ir su vyrais, ir su moterims, ir su vaikais, išmokusiais nuolankumo mylėdės. Fantazuodau, kad aikštė suplūsta neužmatoma banda kiaulių, gal net apsėstų, kaip Evangelijoje, ir suėdalius, it perlus, iš toržėlių moliuskų. Čia tiek daug buvo atėjusi savęs parodyti. Visi jie praėjo, nesusidomėjo ne vieno. Iš šių metų poezijos pavasario almanako mano eilėraštis, kaip šiek tiek net tasa šito Giedrės eilėraščio būtų. Nelabumai. Nebaisu mirti, jei tik neskauda. Kur kas baisiau už nebūti sopulio peilis ir tai, kas nesimetriška. Tai man anuomet buvo didžiausi nelabumai, apnykė mano pionierišką kaklaraištį ir savo teisės pradėjusios reikšti krūtis. Visa, kas man jie buvo, likę nekalto, šviesu, žinojo kaklaraiščio mazgą, jo kampus ir krūtis apsėdo velnės, abiejų dešinė nebuvo lygi kairėjai. Krūtims teko dvigubai, nes jas dar ženklino skausmas, užteko sparno prigludimo ar draugiško netyčinio stuktelėjimo. Nebyliai besiplečiantis kūnas yra bjauriai nepatogus, velniškai nepatogu būtybei su patiliukais augančiomis krūtimis,
Tarsi tau prieš tavo valią būtų įdėta kažkas, už ko pasaulis galėtų tave skaudžiai sugnybti. Netrukus tai buvo įrodyta apšiūrusioje stotyje. Stojos vyro pajuodusiomis padraginis pavidalu. Jo, ui, mergytė, ule, judesios pastais tarp duryje ilgam įdėktų sopulių. Nelabojo kvapu ir šešėliu. To ypati vėliavamos mergaitės bežionėlė sustabė, kai vieną rytą pažvelgėme į medžius, po kurios dar vakar karštelės. Tai jis, nelabumas, mūsų visam laikui nukėlė nuo skalbinių džiovyklų, skersinių, po kuriuos linksmos vartaliojomės. Ir kiemo rutulys iš geležinio vamzdelių, buvęs pasaulius, tai vieta spengiančią tuštumą. Jos krūtis niekada nebuvo patogios, kaip ir tasai glažus raudonas kaklaraištis. Nei dansantis pirmąją savo rankomis siūtame menele, nei maitinant kūdikį, nei tada vidurdienį, gatvėje, netoli turgos, išgirdus jaunuolio, be mažų paiko, maldavimą ištiesus ranką. Ar galėčiau paliesti jūsų krūtį? Daktaras, vieną iš jo nuomet pavadinės tiksinčią bombą, margėje nesiklausė, šaltai, pasinė nuotrauką primenančią veido išraišką, tarsi bijotų įskelti velnio kiaušinį, iš kurio išsprūs kokie nors baisiai nepatogus nelabi žodžiai, vieni iš tų, kurie gyvybiškai svarbus, susiję su nesimetriškomis, gėdingomis, varginančiomis perspektyvomis, nelabos žmoniško gyvenimo sėklos. Ir čia, ar tos biškyti? Iš dirgelių serijos, iš ankstesnės knygos. Žiogulys, kokia mano nežinojimo mantijos spalva, po kuria žinojimas, jog tai įvyks. Aniedu, derdami nuovargio, su vakarykštės aguonų grūdeliais popietės gomuriui, aukščiausiam jo taškui, su savo balzganais liežuviais, su kalbėjimu beveik neprasižiūrėjus, žinau. Kad bus vyro saulės dėmesys moteriai žvaigždį, bus dėmesys, kaip dugnas kylėtas su šviesos čiurkšlėmis iš žemutinių šviesųjų paragarų. Ir bus žiaulys, tos pat kaip plėšrūnų. Bus pirštas apnuojantį žiedo perlą, netyčia paliktą palaigęs, kurį atiduota pabaigai, kartu su brangakmeniu verte, bus pirštas, judinamas geismo ir skausmo likučių, bus moteris žvaigždė, dovanojantis šešėlį spoguotą mergaitės veidų ir kita moteris žvaigždė, dovanojantį laikiną tuštumą tarp kurį jaunuoliui per nevilties patekėjimą. Ir bus žiobulys toks pat kaip nebūtų gyvulių, bus vyras saulė, atiduotas artistiniai su vieninteliu talentu, kurį pavadinčiau rūstybę. Tas pats vyras saulė, prieš tai atimtas iš kvatojančios moters su atvarai dantų smegenimis, panašiai su raudonu serbentu uogienė. Bus kitas senstelės ir gražus vyras, su savo žilos barzdos kentėjimu, ir jo gerklė su neištartomis R, kurias nuplukdė žemyn degtinė. Nebe jaunas vyras. Su moters plaukų gubakyse, raudana juosta perištų, plaukų grėbelių, tą vyrų reiškiančią demlios nuėmimą. Ir bus žiaulys, nežinantis apie savo gėdą, kaip ir pragros lyties lūpos. Vienos moters 40 metų šoks į žaliau nei kitos 20, kurie bus grakštesni nei trečiosios 30, bus vyresnės moters viltys įsikibus į žargoną jaunesniosios, kaip į negražų lopą, sutepantį jaunesnėje, moterų šlapimo čiurvenimas jų bendram tolete, bendros nusilengvimo ir galodingo girto juoko putos, ir bus žiaulys, tarsi atsukta nugara.
Vyras Saulė atsuks nugarą moterį žvaigždžiai, jis atsuks į savo motinos megzto megztinio nugarą. Moteris žvaigždė įkastų vyro nugarą, jei tik jos dantys nebūtų sudilę žiūrmojant aitrę žvaigždžių jį išminti. Jį išardytų megztinio nugarą, trūkšinėdama už neregimo siūlo, greičiau nei pati bus išardyta dėl klaidos, sunkės vonės meilės erezijos. Taip, kad ta moteris bus išardyta žiovulio centre. Nes bus žiovulys per patį SMS piečių, bus judesys, lyg vieniša vienišos salos palmė. Bus moter žvaigždės judesys, lyg žvaigždžių masturbacija. Bus užmaršties kremas, panaštus į strazdanų balinimo grėtinėlę. Ten pat ant lentynos, vietoje pabaigai atiduoto žiedo, su nuoga moliusko kančia, seseriška anam žiovuliui. Kaziuko mugė. Jei perka cukrinius gaidelius, gal net mergaitį, kurią pažinčiau šankėtos gailaimą. Nuolat bijau, kad troleibusuose ar bibliotekoje gali ją susitikti, asimetriškomis akimis, velkinčią bebėdėlę sužalotą jaunystę. Koks naivus liguistas ir romantizuotas ir patrikas jo savęs aiškinimas ir mano toks buvo. Dar prieš pasaulio grūvimą ir aklina liūdėsi, po kurio išėjai trūkų ir lengvai parsiduoja. Gražios ieško nevaikiškų, moteriškos nevyriškų, būtinai su ilgais plaukais, linksmų, neprovokruojų. Meduolinės širdis ir krišnuotų piragai, iš rytelių pinti lopšėlių, klumpių drožinių peiliai. Bjaurios valtinio gėlės, daug nereikalingų šlamšų. Štai ir visa, kas siūlome vieni kitiems. Tuo ilgų keliu, kuriuo dėl spusties ir šventatėje nevaikščia karalaičiai, nuo žvėryno cerkės lyg arki katedros, kurių šiaip jau nepastebėtume, jei nevarpėjai. Mano kūną pasikalė kailis, palikau jį be ašmenų disciplinos. Mano kūnas nori pavirsti gyvūną. Lokeliai, kaip augalai pralaužė betoną. Jei žmonės išėtų iš miesto, per keletą savaičių jie atsirautų žemės, nieko neliktų, nebent plastikinė barbė su bronziniu patriarchu viduryje laukų galėtų pradėti naują erą. Priekyje einančios merginos prisirpusios, išėjomės ten vyšnių skynėjų ieškoti. Mano kailį, mano kūną punkuliuoja gyvybės sėklos, stiebai veržas proporas. Mano kailį gyveno blusos, džistakojomis ant gyvotuko, mano kailį gyveno skruzdės, rankų pirštės įsipynė liežuviai, mano kailį pilno maisto likučių, kančiuliarų gyvūnų krituoklių. Svajoju turėti žvilgantį kailį. Galbūt kas nors dėl jo mane nužudys. Rašyti ketvirtą ryto, tas pats kas skustus, rankas ir kojas ir veidę ir galvą. Tuščias ekrano nervas, tiksi akį nervas, mano kūnas atleistas miestas, žvėdmi pasivertis į minulį kaukę. Pavarės ratas. Visada po vieną, barbių lyg pelenio klumpės, prie kriauklės priskretusi dantų pasta, taukotas planšytas paviršius. Plaukų plokštai ant kilimų, aliejaus kursvai virš viryklės, katino tualetas, šlapimo gumo laikrykė, kandis rabatose, vaikinis iš siūlio. Vimdančiais milkalais užmušinėjamas skurdo ir šutros kvapas, praplyšė šiukšlių maišai. Pelenai vurnoje šalia prieskumų. Po kojomis besivakalojantis elektros laidai, žuvies dvokas iš šaldytuvo.
Iš po nugaros po to taigūnio išsitraukiu plasmasinius geležinkelio bolpigius. Skudurai, kurios dera kaupti, nes juk bus trečiasis pasaulinis, iš kur tada imsime. Klaiki spinta virtuvėje, netvarkyta dviejus metus, nuolat nedžiūstančios gėlės. Dūkančios knygos, kurių niekas neskaito, bet juk reiks kada nors tokia profesija. Eilėraščių reikia mentalinės sąlygo jėgos ir voverės kvailumo, kremta kiešutą, skilusią dantieškinį. Trys kartai, kai tu atsisakei ateiti pas mane į svečius, apžiūrėti knygų kolekciją, vienaragio atviruką, pridžiau jį prie sienos saugumą. Trys kartai, kai tu atsisakei ateiti pas mane į svečius, tavo rožės nuvyto, pageltas ant stikliuko vandenį, iš jo turėčiau gerti degtinę, tačiau merkiu nuskintus žiedus. Trys kartai, kai tu atsisakei ateiti pas mane į svečius, patikinti spintą, paliktą čia, anksčiau gyvenusio žymos menininko, geležinę ir griozdišką, tačiau patogia susidėti įvairius popierius, piešinius, dažus ir taip toliau, ten pilna tavo vardo raidžių ir tavo pieštų suglamžytų eskizų, aš juos vagiu iš šikšinių ir nuo grandų, kai tu neapsikentusi juos išmeti. Trys kartai, kai tu atsisakei ateiti pas mane į svečius, o dabar jau ir keturi kartai, kai tu atsisakei ateiti pas mane į svečius, nes perskaičiau šitą eilėraštį. Ten grama aš supliešytų rankrašų. Dėl trijų eilučių gaišau kone valandą, dėliodama nejaučia sudarstytą rankraštį, nors apgriubom prisiminiau ten užrašytas mintis. Bijoju, kad nesugebėsiu jį perlipdyti. Kažkas panašaus dievui matyti yra nutikę su neįgaliais žmonėmis. Sumėgsti visus siūlus, ne vien raudonus, suvalgyti visą maistą, ne vien sugedusi, toks matyti esti minotauro ieškomis. O kada jis buvo atidžiau negu ruošė pasirengusi mirčiai, neimdavo kreditinių kortelių išydavo į parduotuvę tamsių paros metu, neįdavo iš namų neišsiskalbusių nešvarių drabužių, dienoraštį rašiau užuominimas. Visus kompromituojančius laiškus ar žinutės iš karto sunaikydavo. Rankraščių paprasčiausiai nebuvo, bijojo juos net pradėti. Netvarkinga rašysena gazdavo labiau žinosavęs išmatas, vėmus, menstruacijas, pleisinas, gleivės, blogo burnos kvapą, neskaltus apatinius. Prakaitė ir panašiai. Bet visiems kompiuteris tiksliai žino, su kuo aš mėgoju. Tie žmonės nuolat dega žalia šviesa, neonline, iš daugybės potencialių adresatų, pirmieji, nors jau seniai niekas išmėgo. Apsimetinėjau detalą. Braižau labirintą kainą ant betoninio grindinio. Medalinė trobelė pačiame jo centre, o takuose arbūzų sėklos, siemkių lukštai, mumifikavę drugių sparnai. Labiau nei tiesėjas ir arjadnai man mėlesni, jonukas su grytute. Ateikit, ateikit, pasakė Botsmanas, kai mums buvo 12 metų. Jis gerai būrėjo jachtą, mėgo moteris, pasakojo jokingas istorijas ir mirė nuo vėžio. Ateikit, ateikit. Pasakiau aš balsu minotauro į mano trobelę, iškesim raguolį iš guolio. Žmonės su jūs ir kartos reikia bendrauti, o ne tik stebėti žalius taškučius elektroniniai sienoj, nes nežinai, kada kur ir kaip šiame labirinte offline išeisim. Aš irgi palaikinsiu, bet su nieko nesusitiksiu. Aš paskaitysiu tris savo ir du nesavo.
Vienas iš jų bus Jėgos Kurmonaitės, o kitas bus Laimės Kreivytės, o kiti trys mano. Norėti pavojingą. Sako, norėti pavojingą, sako, norai gali tapti bet kuo. Ar čia šešėlis ant sienos saulėtomis dienomis jau primena judantį snapą? Ar sniegas atskris ir mane išsineš? Nes pavoti pirmai ir motina. Daugiau nieko netroško vaikystėje. Vis bandau joje išžiūrėti save, kurie esu, kurios nepažįstu. Net jeigu tu tik skylė, išsvajota didžiulė skylė atmintį, vis tiek noriu sugrįžti. Šitas be pavadinimo, bet iš skyriaus pirmasis išėjimas. Apleidau savo namus, savo tėvą ir motiną. Jie 9 vakare vasarą būtėje uždega šviesą. Apleidau savo namus ir daiktus, apleidau Facebooką. Į senas nuotraukas dar gal atsimuša žvilgsnį, kuriuose kažką veikiu. Apleidau vieną bažnyčią, susirinkimus ir pokalbius. Apleidau močiutę, kuri tik žiūri pro langą namų, juose uždegta šviesa. Apleidau pareigas, miegą, užduotis pamiršau. Apleidau poeziją. Ja praleidžiu pro nerastą gelmę, bet pirmiau praleidžiu namus, tėvą ir motiną, šviesą, pro kurią jie nemato sutemusio kiemo. Pirmiau praleidžiu miestus, provincijas, daiktus, vieną bažnyčią, močiutę ir pareigas. Praleidžiu miegą ir užduotis, praleidžiu ir viskas kiaurai praeina, man nespėjus ištarti. Tai buvo Jėgo Gulmonaitė. Kodėl tai išdarys? Aš galvau, kad reikia. Ne, nereikia. Artumo aritmetika. Nenoriu skaičiuoti valandų ir minučių, kvepuoti pagal tavo nuotaikas. Vienas yra mano gyvenimas ir aš viena, kad ir kaip man patiktų. Vienas langas žvelgia į kalnus, nuo viršūnės atsimušę žvilgsnis krenta į vieną lovą, stalą, kompiuterį, mėlyną dušo kabiną. Vienas balkonas žvalgos į strižai ir net kaimynai tik už vienos sienos, kita galinė. Tai mane džiugina. Vienas yra deadline'as, daug tarpinių stotelių iki finišų. Turiu šitą išmokti, šitą parašyti, kol tu tyrinėsi naujus kūnus ir senstantį savąjį. Žemiški kūnai netraukia mano planetos, mirus už žvaigždžių šviesą ir tai jaudina šiltnamius. Man labiausiai patinka ambivalentiškas oras. Ne saulė, ne lietus, ne šaltis ir ne karštis. Tiesiog tokie debesys, pilki kamoliniai debesys ir vienas kavos puodelis ryte. Šitas bus ilgas, pavadinimas ilgas. Nekaltybės amžius arba nauja pradžia kiekvieną dieną, tai poema dedikuota draugams ir kitiems. Taip judame vieni kitus žvaigždės, kurių mirtis skiria milijonai metų, aižinčioje visatoje, šaltyje, tyloje. Norėčiau ir toliau tai prašyti, bet iš tiesų tai viskas labiau primena karpių baseiną Maksimoje. Jame šonai triname beveik šeima, žmonės neįtikėtinai keisti, kiekvienas mažų mažiausiai odisėja arba įlėda, priklausomai nuo to, gydžiu meilės ar ką. Vakar vėl parašė administratorių iš buvusio ofiso. Keista mergina savotiškai graži, ilgos voriškos galūnės, didelės krūtis, raktikauliai kaip dalgio ašmenys. Rašė kažką apie tai, kad mano liūdesys tai kaukė, kurios nenuspėmų. Atrašiau, kad ir jį pati netrodo labai linksma. Ji vis man parašo kažką tokio arba atsiunčio kokį paleiksmą narcizos temą, bet kiek vedžiausiu pas save ar į koncą ar šį, visada atsisako.
Arba kartą mane pakvietė draugauti Facebook'e žmona to pačiu, su kuriuo susipažinau portale Tarnipora LT, nes su draugai susilažinau, kad pagaliau pakabintų kažką rimto. Žodžiu, žmona geresnė nei čiūvas, ji neva anarchistai iš tų, kurios nori išvysti vyriausybę ir avinų trintais sandalais. Nuėjome ant barbakano su juo, ne su jie. Kalbėjome apie gyvenimą, o tada jis pasiūlė pasisupti, sako, čia visai netoli yra supinės. Nuėjome ten, kur tos supinės turėjo būti, bet jų ten nebuvo. Man jau visai pasidarė įdomu, sakau, žinau, kitas supinės tam prie Vokiečių gatvės tokiam tėme. O jis sako, žinai, aš jau persigalvau, man taip būna. Tai va, o kitą dieną mane pakvietė draugauti jo buvusi žmona. Arba dar kitą kartą sėdėm su Tomu Biksuose, gal net buvo sekmadienis, jau nebeatsimenu. Ir jis sako, pažiūrėk ten Mykolas. Sakau, eik jau kažkaip paseno, o buvo kitoks kriožoliukas. Bet sakau, davai vis tiek pakalbink, nes su tuo Mykolu mums abiems kažkaip keistai viskas gavosi. Jis tiesiog priejo prie manęs po vienų skaitimų, na, tas Mykolas ir sako, aš noriu tau padėti. Kaip aš galėjau pasakyti, ne, gerai sakau, tai padėk man. Jis bandė deklamuoti Venclovą ir Niliūną, bet jaučiau, kad čia dar nepabaiga ir nebuvo. Nes praktiškai pabaigiau atsirėmusi į troleibų sustatarę stiklinę sieną priešais policijos nuovadą, tam prie Haris. Po to dar pabandėm kažką veikti, bet jau nieko gero nesigavo. Tai tas Mykolas jis turėjo įprotį skambinėti naktimis ir pasirodo beveik visuomet, kai skambindavo man, skambindavo ir Tomui, kurį pažinojo anksčiau į mane. Ir sakydavo mums abiems tą patį, kokie mes panašus, kaip dvasiškai artimi ir be abejo, kad nori padėti. Taigi jis atsistojo, na, Tomas, ir nuėjo prie baro pakalbinti Mykolą. Bet ten buvo visai kitas šiūvas, bet aš irgi žinau, toks ilgais pirštais nevadičėjus. Jis kartą mūsų vokiečių nukabino būti džonę, prasivedė pas save namo ir kol mes abu nenulūžome jo didelėje lopoje, leido 90-ųjų hitus. Paskutinis dalykas, kurį iš to vakaro prisimenu, kaip vokietis sako, viskas tarsi mokyklos diskotekoje. Tikriausiai viskas taip ir liks, nekaltybės amžius, šviesmečiais nusitęsęs. Nori padaryti kažką tikro, kažką perkeisinčio dvasį ir kūną ir darai, bet namų grįžti visuomet tokia pat, nei moteris, nei vyras, ani vaikas. Kai maudaisi, vone kas kart primena mažytį baltą eluotą sarkofagą, kurio dengti nukėlė. O pasaulis toks didelis ir kartu toks mažas įsirėžė į smilkinius, kaip erškėčių vainikas, tik aš... Anoks Kristus, nepretenduoja būti vienintelė išskirtina, o kam, juk mūsų tiek daug ir visi, na, tokie gražūs. Toks vėjas perkirto man ausį auskaras, labai sunkus, esu be kaukės ir išaukus, veidas mano kaukolės. Aš noriu būti tavo kaulas, iš angelo pavirtus augalų. Kažkas ateina iš kitos poezijos, labai seniai skaitytos, bet vis tiek. Ekspromptu aš siaubingai myliu, Frankos trejos devynelios, kokia diena puikiai ir aš pati esu žydrinė dieve, prancūziškai plevena mano siela, pakelkite mane, pakelkite mylimieji. Ir nesvarbu, jūs moteris ar vyras, ar žolės devynerios, aš myliu. Ramunės Bronzaitės eilėraštis, visi Italijos miestai yra moterys. Visi Italijos miestai moteriškos giminės, taip skelbia gramatika. Ir pusiasalis aulinukas pritardamas kaukštelį aukštų kulnų. Miestai motinos supuoja dukrelę civilizaciją. Miestai meilužės deginasi dailės kojas į apeninus atrėmusios. Miestai žmonos baškina indais virtuvėje, trina baziliką, švelniai pjausto mozarelą ir verda pastą. Miestai seseris laukia brolių, sirenas bandydamos peršaukti.
miestai mylimosios, miestai dukterys, miestai našlės, miestai paliktosios, Romos, Genujos, Florencijos, Venecijos, Udinės, Bolonijos, Pizos, Milanai, Veronos, Ravenos. Italijos miestai yra moteris. Italijos moteris yra miestai. Dar turiu porą savo eilėraščių, jie nėra ilgi. Feministės klausimai bažnyčioje. Tėve mūsų neaprėpia motinų mūsų, nes joms yra sveika Marija ir rožinės. Tėvui ir sūnui visos kitos spalvos. Ką daryti su vaivorykšte? Sandoros su pasauliu, kur vyrai žudo kitus vyrus, moteris išduoda kitas moteris, gyvybė šventa kol negimus, o jaunos merginos daužomas ir žaginamos, deginamos bagažinėse. Kur tie šventieji ir šventosios, saugantis gatvės moteris? Kur mažos išniekintų paauglių statulėlės, prie kurių niekas nesimeldžia? Ir toks eilėraštis, prieš sėsdama į traukinį, mąsčiau apie traukinį, arba atsitiktinių keleivių pokalbis. Neįdomus tu man, ir aš tau nuobodi, ar verta keistis sielos suvenyrais, o kūnais apsikeis kiti, kurie dar tiki, sueigos svaigina. Mane svaigino vakumas, tuščia kasetė, užkulėsiai kinas, tiksliau tik titrai ir tik tamsoje, veik neišskaitomi juodoj ekrano plyniai. Ir liftas trigės egzistenciniam siaube tarp šešto ir septinto aukšto, nes devintam jau būtų danguje. Tai kaip čia neįkrės dėguto šaukšto, išalančią arbatą į lankas, iš šaltalankių sidabrų spigliuotą tvorą. Man ši kelionė tik bėgimas nuo savęs ir nusispjaut ar finišo tiesioji, jau netoli ar dar tik planuose, architekto iš agentūros, uždengusio bažnyčią stiklinę. Pasaulis tik kreivų projektų biuras. Tai Lina Bajudavičiūtė. Paskaitysiu 5 eilėraščius. Pirmieji 4 bus poetinis pokalbis. Aš kalbėsiu su kitų poečių tekstais. Vienas iš jų yra Vitalijos moterų paslaptys. Daugiau nieko nėra. Tik kaltės jausmas galų gerklį. Šaltis surakinės rankas, į kaulus įsėdęs akmuo. Net ką po to beig būtų šilčiau. Nors jūs žiūrite, esu negyva. Nors jūs kalbate, esu negyva. Nors jūs matote, esu negyva. Išdraskyti viduriai iš kapotos akiduobės tarp kojų plytinti sibiras. Ir dar visas gyvenimas man prieš akis. Nieko neregi. O visai kitaip, kaip lepame moterys, brasindamos žurnalų puslapius ir kavos podelius, būdamos iš tirščių apiplakame liežuviais mirusius ir gyvuosius, visas kitas moterys įskaitant pačią save. O visai kitaip, sukame, ritame, mesdame, žodžių galiukais kutenam galų gerklius, taip kad neištariam. Ir visas mūsų paslaptys tampa viešos, kaip joms ir paskirta, ir koks malonumas. O tada prasideda liūtys, iš dangaus į žemės gelmes vyro krūtys, išėse verda lava žemės kava, speniai ir akis tampa tie patys, žodžiai be garso verčiasi dirbomis ir šlaunimis. Skruostai ir vyrai užkaista banguojam, siūruojam, kvatojam, gimdom vaikos. Ir per mus pačią esmę išlėjo pasaulis, per moterų paslaptis. Aš, artėjimas. Aš būsiu geležinė mergelė, o tu būk kaulinis senis. Tik tavo kaulų giesmės gali nudėvėti mano kurbės. Tik tavo pirštų falango nubarstytą miško paklotį. Trys keliai įrėžti mano gysų mėlynume.
Aš ateinu, mylimasis, dar neišeikvok pelenų, jais barstysime savo išnaras. Aš ateinu, mylimasis, supinti erškėčiai mano burnoje, atnešiu vainiką tavo stacijom. Mylimasis, palauk, šita upė krauju teka, ana upė pienus rūva. Aš išsimaudysiu tavo nukraujavimą, aš nukraujuosiu į tavo pieną, apvaisinsiu geležinės iščias mūdvėjų sopuliais. Sėkla ir kraujas, sėkla ir kraujas, odoje gleivėse lūpose, odoje gleivėse lūpose. Mes esam mylimasis, mes esam mylimasis, net jei liukom vieni geležis ir kaulai. Valpurgijos naktį nuliešiu tavo kremzles, nuliešiu tavo košmarus. Ir mūsų devynios gyvybės bus saugios adatos smaigalyje. Nes pasaulyje daugiau nieko nėra. Tik sėkla ir kraujas. Sėkla ir kraujas, gyvybės potencija, negyvybės potencija. Man skauda, mylimasis. Man gera, mylimasis. Indrė, greičiausiai būsiu liesa senė. Kokiais 2055-aisiais greičiausiai būsiu liesa senė ir užimsiu mažai vietos autobusuose ir eilėse. Už pusės amžiaus į mano kūną te žiūrės vonios veidrodis ir daktarai. Prie manęs liesis tik prakaituoti naktiniai marškiniai praplyšusią pažastim. Tada prieš užvykdama prisiminsiu mylimojo liežuvį ir jo seilių skonį. Ir visus kitus vyrus, kurie manęs kadaise geidė. Ir dar kaip girgžda lova, į kurią sugulama po du. Aš, veidrodėlis. Veidrodėlė, veidrodėlė, man 31. Vieną kartą gimdžiau, 3 metus iš mano krūtus sunkėsi pienas. Kūnas traukėsi ir plėtėsi 14 sykių. Negėriau pakankamai vandens, nemiegojau 8 valandų. Naktimis rašiau poeziją. Veidrodėlė, veidrodėlė, man 31 ir aš turiu naują obsesiją. Didinuosi kiekvieną nuotrauką ir stebiu rūpesčio raukšlę kaktoje, žasų žnybės papiuose, nusvirusios lūpų kampučius, užkritusius akių vokus. Veidrodėlė, veidrodėlė, po 8 metų būsiu nugyvenusi pusę potencialaus gyvenimo. Žinai, koks jausmas? Jausmas tarsi tave mazgotų užsistovėjusiais vandeninis. Tos mergaitės 2003 gimimo. Tos mergaitės neturi raukšlių, tos mergaitės neturi celulito, jų makštis tankresnės, jų krūtis vestrijų, jų juokas lengvesnis, jų gyvenimai proporcingesni. Aš pavydi, pavydi moteris. Beprotiškai bijantis antį pramesti vyrų žvilgsnius, žvilgsnius kas kartas teigiančius, pramesti kas mėnesinę moterystę. Bijantį suvytusių rankų, kakto žemėlapių, pražilusio dangaus, viso buvimo nekrozės. Veidrodėlė, veidrodėlė. Tai kas vis dar? Kas? Dar paskutiniais jums labai noriu paskaityti. Tai yra apie anoreksijos patirtis ir vadinasi vegetarė. Nieko negali. Tik ramiai gulėti, tik dusti, kaip aburna ropinėje dulkės. Nemeilės ir kutės tavo patalose. Nemiega nakčiai suspausdavai akių obulius, iki skausmo, iki žiežirbų. Nepaveldėsi karalystės, nei išlaisvinamoji. Naktiniai kojų augimo skausmai, tu nori jas nusipjauti, nurėžti savo brendimo plaukus. Sapnuoji mėsą, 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 sapnuoji, kad preparuoji milžiniškas moteris, jų kepenis augo riebalų vartai. Pabundi marškinaičiai apgula tavo krūtis, per daug atominės masės, nekontroliuojamos masės. Papilvę spaudžia tavo motiną, tavo sesuo, tavo senelė. Jų kaulėti klubai, jų paukštiški kasliai, jų permatomos fotografijos, jų esdydžio gyvenimai. Tu negražintus tora, tačiau miela mergaitė. Dienomis tebeilgavaisi į save stikluose, nesibaiginti veidrodžio stadiją. Tik tu buvai teisėjas kūno procese, tu vykdai holokaustą savo liemeniui, tu ištrėmiai savo rankas, tu nubaudai savo šlaunis be apeliacijos galimybės. Skaldai, skaldai lasteles, kad valdytum pasaulį. Šiandien aš nealkana,
prisikirtau mokykloje. Tyras džiaugsmas yra nykti. Moterystė traukiasi atatupsta, jie šūkia savo kraują. Tai didžiausias savo laimėjimas, tai tikrasis būties veganiškumas. Geležies nepakalka pakaustyti tavo buvimui. Kokia įstabi tave svarumo būsena. Tu plauki virš jų kaulėtų klubų, paukštiškų kasnių mergaitė, kuriai žiūrėti nuotraukos reikia lūpos, mergaitė su XS dydžio gyvenimu. Dusti, nes burna užkimša zondas. Tave pririšo, kad jo neišsitrauktum, į tave surūva skysta mirtis, kuri palaiko gyvybę. Spjauni, sprinksti, 60 svarų pergalės. Motina sesuos nelenė, pavydžios karės. X, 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 S. Ačiū.